Bet yra skirtingi dalykai, ir, reiškia, yra sovietizmas, politinis sovietizmas, agresyvus sovietizmas, yra sovietinis laikotarpis, kuriuo buvo daug kultūros, tame laikotarpėje užaugo nekrošius ir vaikus, išgyveno savo geriausius laikotarpis, tame laikotarpėje, kaip ir sakiau, buvo Raikinas, didysis kritikas ir, ir, ir Hazanovas, tame laikotarpėje buvo Rezanovas, Tarkovskis ir kas tik tai nori. Taip kad pabaikim šitas šnekas, nes čia yra, sakau, isterika, čia yra isterika ir sveiko proto nebuvimas. Aš nepraleišiau tokio serialo, kuris, e, sakau, propaguoja agresyvų išlovinimo sovietizmo, stalinizmo arba, arba bet kokio kito izmo, taip pat ir amerikanizmo, tai yra šovinizmas, bet koks šovinizmas yra, yra tiesiog, mano galva, yra nu, nesąmonė.